Iki šio sezono Mantaširnius tik viename klube dirbo vyriausiųjų trenerių vyrų krepšinyje. Koks tai klubas? Pasvalys. Jaunojo prancūzo Tomo Digbeu tėtis Alanas yra rungtynėvis kartu su Šarūnu Jasikevičiumi. Kokioje komandoje? Barcelona. Šį sezoną esate komandos draugai, tačiau tai nėra vienintelė komanda, kurioje abu per karjerą spėjote sužaisti. Kur dar žaidėte tiek vienas, tiek kitas? Panevėžys. Šiemet į komandą grįžta ne tik Maceina, Čepukaitis, bet ir dar vienas žaidėjas. Kas jis? Minėtas. Vienas iš šių buvusių Prienų komandos pavadinimų yra išgalvotas. Gėlupis, taupomasis bankas, Birštonas. Kuris? Gėlupis. Taupomasis bankas. Birštonas? Mano įdabu. Kauno Žalgiris praėjusių metų reguliariajame sezone pralaimėjo tik prieš dvi komandas. Jūs ir dar vieną ekipą. Kokią? Neptūną. Prieš du sezonus Prienuose žaidusiam Lamelo Bolui kartais prognozuojamas šaukimas pirmajame NBA naujokų biržos dešimtuke. Apie kelintų metų naujokų biržą kalbama. 21-ais. 20-ais. Tai man sakyti reikėjo Zidok. Vienas garsiausių Lietuvos poetų jaunystėje gyvenęs ir mokęsis Prienuose. Kas jis? Marcinkevičius. Koks amžiaus skirtumas tarp jūsų? 20. Reikia jaunimą skatinti. Ne, nu kaip, reikia užleisti jaunimą.